standartinis rytas. Prieš iš tiesų kelias dienas, gal prieš savaitę, gavau žinutę iš Porsche Lietuva, kad norėtų mane pakviesti į Porsche testavimo Turkijoje, Formulė 1 trasoje. Aš toksai. Ok. Taigi dabar jau esu Vilniuje. Važiuojam į oro uostą, turėsim skrydį, mes dviesiai neklystų iš Lietuvos. Tai šiandien suskraidom į Turkiją, skrydis 3 valandas su Turkish Airlines'u. Tenais pernakvojam, rytoj realiai visą dieną test drive'ai. Nežinau kaip ir kas ten atrodys, ši programa yra atsiųsta į manį gmailą, bet neskaičiau dar. Ir tada sekančią dar dieną viskas, skrydis atgal namo į Vilnių. Ir tada mašinėlė vėl į Kauną. Grįžti statybas. Tai bandom, žiūrėsim. Už pusvalandžio pradėsiu laipinimą. Iškį vėluoju, galbūt nors aš be registruotų. Viskas ok. Nežinau kokia temperatūra Turkijoje, tai sėmiu vieną džempą ir vieną lemenį. Nesušalsiu ko. Nors mano auto patirtis gana kukli. Aš esu 94 metų, tai vadinasi, kad mano visi klasiokai, draugai pradėjo automobilio teisės laikytis 12-13 metais, kas buvo 12 klasė, pirmi metų universitete. Aš automobilio teisės išsilaikiau 2016 metų pabaigoje, prieš pat kalėdas. Tai grubiai nuo visų pavėlavau kokiais 3-4 metais. Ir tai buvo mano paskutinį metą universitete. Tai aš universitetą pasibaigiau be išmanaus telefono ir galima sakyti, pasibaigiau universitetą ir be automobilio. Man niekad gyvenime daug nereikėjo, nes mokykla, sportai, tas pats darželis ir tas pats universas, viskas buvo pakankamai šalia, į ką reikėdavo galėdavo su troleibus, su autobusu pasiekti. Tai nebuvo labai didelio poreikio turėti automobilį, tai jeigu kažkiek reikėdavo, pasiskolindavau iš tėčio. Tai aš teisės turiu principe nuo 17 metų, kas gaunasi, kiek čia, 6 metai maždaug. Tai ir šiaip aš nesu auto žmogus, todėl buvo įdomu, kodėl Porsche parašė man, ne auto žmogui. Bet jiems turbūt reikia, kad šitą turinį pamatytumėt jūs, mano sekėjai. Ką, varom, jau laipina. Ačiū. Nu štai, šviežias štampas. Istanbul. Niekas kol kas mūsų su ženktais nelaukia. Prieš komikį, jie. Nu, prieš komikį, Formulė 1 trasos. Ok. Nu, nematau. Tūra gal? Ne, ne mūsų dedulė. O, jep, for Porsche experience, jep. How are you, Mas? Yes, that's me. Good.
Gal su Porsche'ais veš Maksą į viešbutį. A, ne, konferencija dabar. Finest entrance. He's in this room, which is quite, especially nowadays, a cool setup, which we really appreciate. So thanks for being with us, and thanks for being part of this diverse community. But nevertheless, we decided, okay, let's have a public panel discussion with some inspiring personalities, with some inspiring and successful dreamers from the region, and that's basically the reason why we're here tonight. So let's start you with the Cayenne GTS. All right. Tu pirmas vairuoji? Galiu pavairuoti pradžiai. Davai. Šiandien testuosim visus modelius. Ir šiandien turim važiavimą iki pat vakaro. Tai važiuosime dviese. Galvojom pradžiai, kad važiuosim su instruktorium, bet instruktorius važiuos priekį. Ir mes turėsime realiai paskui juos važiuoti. Ir gausis tas experience'as ištestuoti visus modelius. Ir gerai praleis laiką. Jeigu užvažiuosim ant žolės, sakė bauda 10 tūkstančių eurų. Cool. Let's go. O mes tos kontraktus jau pasirašėm. Tai geriau neužvažiuojam ant žolės. Saugiai. Okay, let's go. Steering angle. Now you look for the cone on your left side. Then the one on the curb. So now we start about 1 mm more on power, the car moves to the outside. 1 mm less on power, the car comes back to the inside. Perfect, and we go back on power. So now we have the downhill part. There you see now one of the cones of reference for slowing down. Okei. Okay. Cayenne GTS'as. Negalėjom greit važiuoti, nes mes sekėm merginas, o merginos sekė instruktorių. Tai instruktorius biškį greičiau važiavo, mes paskui merginas, tai jos negreit važiavo. Dabar mes važiuosim tiesiai už instruktoriaus. Tai gal bus greičiau. Ane? Let's go. Į čia susirinko, į neklystų, iš 18 valstybių influenceriai. Turbūt taip galima sakyti, šiaip visokio plauko žmonių. Ir jo, šiandien iki pat vakaro turėsim su pietų pertrauką, kavų pertraukom ir panašiai. Šitie visi modeliai. Ir tenais dar visa eilutė, kur tolumoj bus išbandyti. Ir kiek supratau, paskui bus skaičiuosis, kurie greičiausiai važiavo, bus ir prizai. Žodžio, nežais, čia atvažiavom. Right side.
GTS išsibandėm. Makana GTS išsibandėm. Dabar šitą Turbo S Panameras. Ok, let's go. Užsibaigėm su šeiminėm mašinom. Jo. Šitą ištestavom. Tai Kanas Turbo turbūt kol kas prasčiausiai atrodė. Nes elektra, nėra tos emocijos tokios. Panamera Turbo visai nieko esas. Pala, nors GTS. Šitą testavom, ne? Kap. Ką? Jo. Testavo, ne? Tai jo, kol kas elektra prasčiausiai pasirodė. Manau, kad jo. Nėra garso nieko. Tai eisim prie rimtesnių žaisliukų. Naujas challenge'as, varžysime off-road'u dabar. Su Cayenne Couple. Visi tokie patys. Cayenne'as. Yeah, full of power. Full of power. So we have lots of powerful cars, so now we have the new Cayennes for you. So this is now with the 3-liter V6 engine, 353 horsepower. It's the new version, so you can see from the front that now the fender and the bonnet is more defined. So also the whole front looks different. You have the LED matrix lights. On the side you see now that the wheels, they are still on 21-inch rims, but the sidewalls, they became higher. So now the whole inner wheelhouse is more filled with the tires, so the car looks a bit more aggressive. We'll control the speed with the brake pedal. So it's basically now both legs on the pedals, one on the gas pedal, the other one on the brake pedal. And it just takes time and we just not bad. Try to do it very slow. So now it would be good if you just nice. Close the camera, so then you just see the steering input you do and you see the inclination we do. So I'm now on 33. Gone there first. And we can go here at very slow speed. Yeah, 3-4 kilometers per hour. The Cayenne is able to do 45 degrees up, downhill and on a side inclination. Can't think a lap snake. Yeah, I just said you get an idea. That, your seating position, your fueling technique, all these things are very important. And then you do your head again. And then you do your head next to your right shoulder. Just that you get a feel for this. Slowly, slowly. Šitas geras. Čia žiūri. Ah, okay. Ir čia matai. Ah, okay. Wow. Kaip įdomiai veikia sistema to? Statokai. Ah. Čia man atrodo 35 laipsnį buvo. Toks jausmas, kad brauksim tą bamperį ir nieko. Ne, nu dar nerodo, kad brauksim. Na. Nu geras. Fainiai, fainiai tas kainiai. Kodėl mūsų nesimato per tą langelį? Na. Kaip kokie arabai užsitamsinė. Nu. Ok, let's get ready, we go slowly through the water. Buvo gražiai, nėra? Gerai, mūsų eilė. Bum, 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 bum. Na, žiūrėk, nenuskandink, kad ir kiek patirties turi vandenyse. Jack Sparrow. Buvo gražiai, vandenukas. Plaukiam. Ooh. Nice and easy. Pay you, pay you, pay you, pay you.
Let's go! GT3s. Badass. Nu ką, pagaliau tikri žaisliukai. Safety first. Gerai, čia daug filmo drifto. Ir fotkas reikės. Okay guys, you are good, so I'm going to try and from the very start where we left off. So just be ready to go out of the pits and stay with us. Okay, cool. Alright, enjoy. Enjoy. Stepkink sėdynė. Viskas good? Čia niekas nesireguliuoja. Čia net gesintuvas po manim. Tai mes paskui jį tiesiog, ne? Jo. Nu, pafilminsi šis salokas. Ta fotika gal padėkime iš kartų. Tavęs niekas nepagaus, tai vidrodėlio galėjai nesireguliuoti. Jo, jo. Šiek tiek greitesnė nei šį mėnį, nei Porsche. Išėjom, išėjom. Smagiai. Geras gripas. Labai. Nu, aš manau, sąlygos tai tobulas dabar yra. Jep, sausa, viską. Turim 20 laipsnių kėmę. 20 laipsnių, saulutė, asfaltas sausas. Padangos šiltas. Epic. Good job. Nice. Nicely done. Guys, yeah, into the GT3 Touring. It's the same engine, but it will feel a fair bit softer compared to the GT3 RS. So just make allowances. When you do the first input, you'll notice the difference. Okay, cool. Let's go. GT3. 911 GT3 Touringas. Get ready. Thank you.
Toringas fans. Ką? Visos mašinėlės pravažiuotos, dabar liko slavomas, kaip sakė, kugeliai tenais. Ir per tuos kugelius dar paskui lėksim kiekvienas jau individualiai ant laiko. Tai mūsų grupė yra žalia spalva, čia yra kelios spalvos, kelios grupės. Nesakiau, iš viso gal 40 žmonių yra. Ir greičiausia grupė gaus kažkokią dovaną. Ir tada iš tų visų 40 dar išrinks greičiausią, kuris pravarė po tos kubelius. Ir tada tas laimingasis gaus Porsche tokį didelį paveikslą, kurį mes ten vakar pusiau paišėm su fleškiam. Šiaip visai neblogai atrodo. Tai nežinau, kaip jį reikėtų atsiskraidinti. Bet žodžiu, matysim kaip su laiku. O šiaip prasilėk tikrai buvo fainai. Sakyčiau, šitas GT3 Touringas toksai vienas gal maloniausių buvo. Ir aštrus, ir greitas, pasme, geras. Aišku, GT3 RS'as čia iš viso bombelė. Tik tai jis gal, nu vis tiek, tai yra kaip ir toksai mažiau gal to tokio patogumo. Aišku, aštrumas, detalumas ant posūkių, tai čia jau max. O šitas modeliukas toksai gal buvo vienas maloniausių. Ladies and gentlemen, so now it's time for the slalom competition and for the launch control. So this is over there where we have huge of space. So there you see we have set up a 911 TurboS. The color is Mason Blue, so on the track you have been driving a 911 TurboS. And now you do with this car launch control and braking. Turbo, to be honest, I think. You're too close. Where's the two for it? No, Dabar pademonstruos, kaip čia mums reikės pravažiuoti laiku visą gyvatėlę. Ok. Taip, taip. Vienas lengvas posūkiukas. Apsisukimas. Ir tada gyvatėlė. Ir įstoja tarp keturių koliukų. Laikas mūsų. Any questions? No, I'm watching. Buvo geras, šiaip geras. Maniau tikrai nukavęs kokį koliuką, bet kaip ir visus išsaugojau, pravažiavau. Čia Hebra kita daro testą. Ai, čia tas quick launch. Tas launchas. Ok, Arnold. Don't mess up. Pavaryk. Aš tik ten sėdėjau, tai atsikvėpavau taip gan stipriai. Ir tada spaudžiau gazą. Varam. So this one was for testing. This is not counting. I was faster? Your test was faster. Okay.
we will see second time. Nu ką, paskutinė pramoga mums, visiems čionais esantiems. 8 bilietėliai ir kiekvienas traukia tiesiog po lapelį su skaičium. Tada skaičius nuspręs, kokią mašiną jie gauna. Ir tą žmogų instruktorius praveš per visą šitą žiedą. Tai bus fainai. Bet lapelių negalim keisti, todėl negali gauti to modelio, kurio gal norėjai. Tai dabar pirmasis 8-tukas susirinko. Susirenka lapelius. Tada mes po truputį judėsim. Bus geras. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Mano atvažiuoja. O, savas treneriukas. Posta, posta. Reto kivitosu. Reto kivitosu, peto plano dorop fedri. Fedri aniota. Opa. Hei, hei. Hello. Okay. Almas. Okay. Full experience, right? Full experience. We will try. Okay, go. Tiek lūkesčių, kad bus tokia ir visa programa ir pilna ir įdomu žmonės, geri instruktoriai ir šiaip fainai. Ačiū Porsche, kad pakvietėte tokią experience'ą. Nebūdėjęs tiek vilčių pradžio, bet dabar geras laikas, praėjom 3 dienas iš jūsų. Ir kaip žadėjau savo sekėjams Facebook'e, tenais puikiai sujudėjo konkursas, kur buvo jau padovanoti 2 bilietai mano raudono kilimo sausio 16 dieną Vilniuje, Vingio Forum Cinemas ir dabar kitas konkursas čianais, YouTube'e. Tai vėl padovanosiu 2 bilietus dviems išrinktiesiems, kurie pakomentuos čianais komentarą, nežinau, gal kažkokį palinkėjimą ir kurie tuo pačiu ir paprenumeruos mano YouTube kanalą. Tai kaip ir sąlygos 2, parašyti komentarą ir paprenumeruoti mano kanalą ir tada kitame vloge, kas išeis turbūt maždaug už savaitės, paskelbsiu tuos 2 laiminguosius, kuriems irgi atiduosiu 2 bilietus į raudoną. Į raudoną. kuriems atiduosiu 2 bilietus į Irklas per Atlantą filmo raudoną kilimą. Tai manau tiek. Buvo fainai. Tikiuosi vlogas patiko ir susimatysime po savaitės. Čiau!